Ir aš noriu tokie irgi dalyką padaryti, ir gali vačiui irgi gali iškirti, ir labai svarbu. Labai svarbu, žiūrėkite. Mano mokymai mokyma yra kaip šaknis. Aš žinau kaip pamatas, bet aš manau, kad bus labai dabar nu, lengviau suvokti ir galbūt suprasti. Ir kaip šaknis. Be šaknų nieko nevyksta. Iš nėra niekur aukti. Kitų mokymų gali mane užtroulinti, tai jeigu ateina pasikviečia, sakys, ne mano kaip šaknis, bet aš tiesiog nu, iš karto. Suvartysiu, kaip čia sako litauški. Yra kaip lapai. Lapai irgi reikalingi. Būtinai reikalingi ir neišvengiamai reikalingi. Bet tai yra fragmenta jūsų gyvenimo. Tarkim, kaip patikti vyrui. Kaip ten, nežinau, atpažinti tą mano moterį. Arba ten kaip, žinau, padaryti reklamą. Ar kaip ten padidinti pardavimus. Tai yra tie lapai. Jie reikalingi. Bet tai ne šaknis. Šaknis - suprasti esmę. Jo, kaip, kaip ir medicinoje, sparto, kvepok, tai yra tokie lapai. Bet kas yra žmogus, Ka, iš ko susidaro fizinis kūnas, iš kur generuojama energija, kas yra protas, logika, sąmonė, pasąmonė, virsąmonė, kas yra siela, dvasia, čiakros, aura, jo, bioenergetika tą vadina mane, bio laukas, iš ko susidaro, kaip valosi, kaip tvarkosi žmogus, iš to nežino. Ne sąmonė, ok, sėkmės. Bet principinis dalykas, šaknis. Ir ant šaknų jūs išaugdysit, ką norite. Ir auginsit, ką norite. Tu lapus prisirinksit. Tam yra specialistai siaurų sričių. Bet nėra šaknų, kas duotų. Ir todėl vat, jūsų tas irgi atsakymas į tai, kad jūs turėtume suprasti, kasgi yra vyras. Kad vyras nėra moteris. Jam netikė malonumo pakalbėti ir sipasako. Tiesiog aš nepažįstu tokių. Mano profesija tokia daug kalbėti, bet aš irgi nemėgstu to, nes įtikėkit, mėgstu. O kas, kur, iš kur toks noras? Nes moteris visada nori, kad kalbėti su moterim, bendrau su moterim. Ir mes sakom, tarp mūsų mergaičių ten, tarp mūsų berniukų, tai yra taip, aš visada geriau vyrų suprantu negu moteris. Taigi logiškai, man nereikia pasistengti, nes jie kaip aš. Ir ką aš noriu padaryti, dažniausiai, ką darau su dukra, su žmona, su mama, logiškai kalbėti. Normaliai paaiškink. Ma aš nesuprantu, kur konkrečiai sakyti. O moteris negali atsakyti, jinai kitokia psichika. Ir taip pat moteris sako, tu turėtumai suprasti, vis ką suprasti. Jeigu tu mane mylėtumai, čia šitie yra, Ir čia netriukai, čia yra faktas, kaip yra, aš turiu pripažinti faktą, faktas čia yra. Ir dinamikoje tai yra ateiti, strategiškai, nesupratimo šitų šaknų. Kas yra kas? Atveda prie tokių nelaimingų santykių. Anuliuoju, bet, bet prie tokių, po penkių metų jau du vaikai dar atveda prie tų kryzių. Nes dabar reikia visus lapus nuraut, kas prisiklausiat, grįžti į šaknys, sustiprinti jos, o gal jų nėra supuvusios, nesuprantat nei savęs, nei savo motyriškumo, nei vyras, vyriškumo, kas yra kas, kaip jūs realizuojat save, kada jūs laimingi, mes nežinom. Ir todėl va, čia yra, yra problema, ką aš noriu duoti, šaknys. O viskas kita yra tų pilno mokymų, ten knygų, ko tik norite. Lapelius tos dėliosite ant savo šakų. Man tas net neįdomu, nes čia yra, nu, čia, čia yra fragmentai. Mane esmė visą laiką domina. O aš sukiu suprasti esmę. Ir tai todėl mano mokymai visada ilgą laiką. Tai yra, aš suprantu, kad tą suprasti, nelapelį nuskint perskaiit knygai. O, pabandysiu. Tai nekama sutras 19 pozą. Suprantat? Tai yra, tai yra gyvenimas.